Sveiki visi! Šiandien neriame į programavimo pasaulį su Python. Ir žinokit, kelionė bus greita, bet tikrai įdomi. Pradėsim nuo nulio, nuo pačių pačiausių pagrindų ir pamatysim, kaip žingsnis po žingsnio susikurti savo pirmąją dialogą su kompiuteriu. Pasiruošę? Tai ką, praledam? Gerai. Tai nuo ko viskas prasideda? Ogi nuo vieno atrodytų paprasto, bet iš tikrųjų esminio klausimo. Kaipgi priversti kompiuterį kalbėti? Kaip jam duoti komandą ir sulaukti atsakymo? Kaip užmegzti tą pirmąjį kontaktą? Ir žinokit, atsakymas yra stebėtinai paprastas. Tai tikra programavimo klasika. Užtenka vienintelės komandos – print answers ir viskas, kompiuteris jau sako labas pasauliai. Būtent čia ir pasimato visas Python grožis, paprastumas ir galia sutalpinti vienoje eilutėje. Gerai, koks mūsų planas šiai dienai? Štai maršrutas. Pirma, parašysim pirmasias kodo eilutes. Tada pereisim prie skaičių ir matematikos. Po to išsiaiškinsim, kaip saugoti informaciją kintamuosiuose. Tada teksto formavimo menas. Ir galiausiai, pats įdomumas, išmoksim programą ne tik kalbėti, bet ir klausytis. Viskas gražiai, žingsnis po žingsnio. Taigi, pirmas etapas – pirmosios kodo eilutės. Dabar visas dėmesys į vieną fundamentalų įrankį – print komandą. Tai, tiesą sakant, yra pamatas, ant kurio statysim visą kitą. Tai kasgi per daiktas ta print komanda? Iš esmės, tai tiesiog būdas pasakyti kompiuteriui, ei, paimk šito tekstą tarp kabučių ir parodyk jį ekrane. Paprasta kaip 2x2, tiesa, absoliučiai viskas, ką įrašysi tarp tų kabučių, bus parodyta konsolėje. Na gerai, o kas jeigu tekstą norim išvesti per kelias eilutes? Aišku, galima rašyti kelias print komandas iš eilės, bet yra gudresnis būdas. Tam naudojamas specialus simbolis – pasvirasis brūkšnys ir n, šokančius kanale Waman nomi. Kai kompiuteris tekste jį pamato, jis iškart supranta viskas, kas eina po jo, keliauja į naują eilutę. Tai viena komanda padaro kelių darbą. Labai efektyvu. Gerai, su tekstu lik ir aišku. Laikas pereiti į kitą lygį – skaičius. Nes Python, žinokite, yra ne šiaip teksto spausdinimo mašina, tai yra ir neįtikėtinai galingas kalkuliatorius. Koksgi tas mūsų matematikos arsenalas? Na, yra keletas pagrindinių, ginklų. Sudėtis, atimtis, daugyba dalyba. Čia viskas pažįstama nuo mokyklos laikų. Bet yra ir pora įdomesnių. Pavyzdžiui, 2 žvaigždutės tai kėlimas laipsnių, o procento ženklas jis suranda dalybos liekaną. Patikėkit, tai tikrai naudingi įrankiai, ypač kai reikia spręsti sudėtingesnius uždavinius. O štai kaip visa tai veikia praktiškai. Tiesiog imame ir įrašome matematinį veiksmą į print komandą. Svarbiausia, be jokių kabučių. Ir viskas. Python pats viską apskaičiuoja ir parodo rezultatą. Nereikia jokių papildomų triukų. Kompiuteris viską padaro už mus. Iki šiol viskas, ką darėme, tai informacija tiesiog dingdavo po to, kai ją panaudodavom. Dabar išmoksime, kaip ją išsaugoti, kad galėtume naudoti vėliau. Būtent tam mums reikės kintamųjų. Tai viena svarbiausių koncepcijų visame programavime. Tai kasgi tas kintamasis? Pabandykime įsivaizduoti taip. Tai lyg dėžutė su etikete kompiuterio atmintyje. Į pačią dėžutę galim įdėti bet ką. Skaičių, tekstą, bet kokią informaciją. O ant etiketės užrašom pavadinimą. Kam? Kad vėliau lengvai rastume, ko mums reikia. Sukurti tokį kintamąjį yra jokų darbas. Iš esmės, viskas susideda iš 3 dalių. Pirma, sugalvojam pavadinimą. Pavyzdžiui, vardas. Antra, rašom lygybės ženklą, kuris programavime reiškia priskirti, o ne lygų. Ir trečia, pati reikšmė, kurią norim įdėti šitą dėžutę. Šiuo atveju tekstas vardinis. Ir štai, beje, mažas, bet labai svarbus patarimas. Kintamųjų pavadinimai turėtų būti logiški ir aiškus. Pavyzdžiui, vartotojo amžius yra žymiai geriau nei koks nors X. Taip parašytą kodą vėliau daug lengviau suprasti. Pats svarbiausias dalykas apie kintamuosius yra tai, kad jų reikšmės, jos gali keistis. Pavyzdžiui, turim kintamąjį, kuriame saugomas skaičius 5. Prie jo pridedam dar 5, gaunam 10 ir tą naują rezultatą, 10, galim išsaugoti tame pačiame kintamajame. Tiesiog atnaujinam jo vertę. Būtent tai ir daro programas dinamiškomis. Jos gali reaguoti į pokyčius. Gerai, informaciją saugoti jau mokam. Dabar laikas išmokti ją gražiai pateikti. Pereinam prie teksto formavimo.
Galima sakyti, tai menas sujungti paprastą, nekintantį tekstą su duomenimis iš mūsų kintamųjų. Anksčiau viską reikėjo jungti su pliuso ženklu. Ir tai buvo, tiesą sakant, gana nepatogu. Ypač kai tekdavo sujungti tekstą su skaičiais, juos dar reikėjo papildomai konvertuoti. Bet dabar turim kai ką žymiai geresnio. Tai F eilutės. Ir patikėkit, tai ne tik modernesnis ir patogesnis būdas, dažnai jis yra ir greitesnis, nes pats Pythonas yra optimizuotas jas apdoroti daug efektyviau. Ir štai kaip tai atrodo praktiškai. Prieš pat kabutės parašom raidelę F, o tada pačiame tekste, ten kur reikia, rėstiniuose skliaustuose įrašom kintamosio pavadinimą. Viskas. Python pats automatiškai paims to kintamojo reikšmę ir įstatys ją tiesiai į tekstą. Švaru, aišku ir neįtikininai galinga. Tik pagalvokit, kiek galimybių tai atveria, kai reikia kurti dinamiškus pranešimus. Nu štai, priėjome prie kulminacijos. Iki šiol mūsų programa tik kalbėjo ir kalbėjo. O dabar išmokysim ją klausytis. Pradedam tikrą, gyvą dialogą su kompiuteriu. Raktas į visą šį interaktyvumą yra komanda input. Kai programa ją pasiekia, ji tiesiog sustoja ir kantriai laukia. Ji laukia, kol kažkas klaviatūrai įrašys tekstą ir paspaus Enter. Būtent šiuo momentu mes ir perduodam informaciją programai. Gerai, programa gavo duomenis. Puiku, bet tai žinoma tik pusė darbo. Dabar kyla svarbiausias klausimas, o ką su ta gauta informacija daryti toliau, kaip ją prasmingai panaudoti? Ir štai atsakymas. Viską, ką žmogus įveda, mes iškart išsaugome į kintamąjį. O tada pasitelkę mūsų jau pamėgtą F eilutę ir sukuriame asmenišką atsakymą, panaudodami būtent tą gautą informaciją. Matot? Štai čia viskas ir susijungia į vieną visumą. Įvatis, kintamieji ir teksto formatavimas. Viskas, ką išmokom. Taigi, greitai prabėkim, kokį kelią nuėjom. Išmokom, kaip išvesti tekstą su printu. Išsiaiškinom, kaip atlikti matematinius veiksmus. Supratom, kaip saugoti duomenis kintamosiose. Išmokom elegantiškai formuoti tekstą su F eilutėmis. Ir, kas svarbiausia, išmokom gauti duomenis iš vartotojo su input funkcija. Tai tikrai tvirtas pamatas tolimesniams kelionėms. Dabar pagrindiniai įrankiai jau rankose. Toliau viskas priklauso tik nuo fantazijos. Galbūt tai bus paprastas kalkuliatorius, o gal kokia nors interaktyvi istorija, kurios herojumi tampa pats vartotojas. Taigi, pabaigai lieka vienas, pats svarbiausias klausimas. Turint šias žinias, ką sukursite dabar?